kaip tu įsivaizduoji akademinę dieną Lietuvos jaunimo dienose? Tikriausiai manai, kad bus nuobodu kaip per tą filosofijos paskaitą, kurios beje nelankiai ir po to turėjai skolą. Tikriausiai manai, kad studijuosime katekizmą, kanonų teisę, įvadą į Senąjį testamentą, įvadą į Naująjį testamentą, nuo 2 iki 3 kg enciklikų ir aišku, viskas lotyniškai. Visa tai žinoma puiku, bet gal kitą kartą. O šį kartą daug gražaus laiko, intelektualios veiklos bei galimybės sužinoti, kodėl niekas vis dar nesukūrė programėlės išpažinčiai. Ką rimti dėdės teologai galvoja apie žiedų valdovą, Harry Potterį ir sostų karus. Kuo piligrimas skiriasi nuo turisto. Kodėl katalikai ne tik gali, bet ir privalo ginti savo kraštą. Kodėl tavo močiutė Vilnių vadina gailestingumo miestu. Kodėl reikia eiti į mišes, o neužtenka vienam pasimelsti miške? Ar tikrai katalikai dauginasi pumpuravimosi būdu? Ir daug kitų dalykų, kurių nedrįsai paklausti savo tikybos mokytojos.